Lietuvoje maždaug pusė daugiabučių namų įrengti ir šilumą gyventojams paskirstantys šilumos punktai nuosavybės teise priklauso Vilniaus energijai. Tačiau už jų priežiūrą ir eksploataciją moka patys gyventojai. Tie šilumos energijos tiekėjai, kurie tiekia šilumos energiją galutiniam vartotojui ir kurie turi sudarę sutartį su gyventojais tiesiogiai, jų, aš supratau, yra interesas, kad jiems būtų priklausomi tie vadinami šilumos mazgai esantis gyvenamosiuose namuose. Daugelis žmonių skundžiasi, kad jie faktiškai, kaip ir esantis naudotojai šilumos energijos, tiesiog negali turėti įtakos nusistatyti šilumos energijos, poreikius savaitei, mėnesiui, o kai kada tiesiog pasigirsta ir minčių, kad nuotoliniu būdu šilumos energijos tiekėjas tiesiog padidina šilumos energijos kiekį gyvenamajam namui, nors gyventojai to visiškai ir nenorėtų. Tai reiškia, kad gyventojai norėtų mokėti mažesnę kainą už šilumos energiją, jie norėtų mažiau suvartoti tos šilumos energijos ir taip pat patys modernizuoti, tą šilumos punktą, o taip pat ir patys nusistatyti savarankiškai, koks reikalingas šilumos energijos poreikis jiems. Civiliniam kodekse yra aiškiai pasakyta, kad tokių šilumos punktų, savininkai turėtų būti gyvenamųjų namų bendrijos arba gyvenamųjų namų administratoriai, o šilumos ūkio įstatyme, aš manau, čia buvo ir lobistų tikriausiai indėlis gana nemažas, kad būtų įrašyta, kad šilumos punktai priklauso šilumos energijos tiekėjams ir gamintojams. Manau, kad šį rudenį, kada bus tikrai didžiuliai debatai dėl šilumos ūkio įstatymo projekto naujo, kuris, mano manimu, turėjo būti priimtas pavasarį, jame kaip tik kai kurie įstatymo straipsniai ir numato galimybę, šilumos punktus perduoti gyvenamųjų namų bendrijoms arba gyvenamųjų namų administratoriams ir jie patys turės savarankiškai nuspręsti sutarties pagrindu, kas juos šilumos punktus prižiūrės ir eksploatuos. Mano manimu, tai būtų pirmas žingsnis, kada būtų galima jau iš dalies kalbėti apie šilumos energijos šiokios tokios kainos sumažinimą. Nes jie patys, jeigu eksploatuotų gyvenamųjų namų bendrijos arba administratoriai, aš manau, jie turėtų galimybę jau nebemokėti šilumos energijos tiekėjams su šilumos punktų priežiūra bei eksploatacija. Kalbama, kad šilumos gamintojai per pastaruosius beveik 3 metus iš dalies turėjo modernizuoti greičiau šilumos ūkį, atsisakant gamtinių dujų suvartojimą arba mažesniais kiekiais suvartot, perinant prie katilų, kurie naudotų biokurą. Tai šilumos energijos kaina tokiu pagrindu galėtų sumažėti netgi 30%. Bet kol kas matom tik kalbas, diskusijas, bet nematom veiksmų, kurie galėtų padėti žmonėms geriau išgyventi ateinančiam šilumos kūrenimo sezone, o tai reiškia, kad mažiau jiems reikėtų mokėti, nes kol kas žmonių realios pajamos nedidėja, tai kaip didėja ypač šilumos bei kitų paslaugų kainos Lietuvoje.